Sveiki, mano vardas Greta Rech ir šiandien keliausime į Ameriką 1900-uosius, kur aplankysime juodąją našlę ir serijinę žudikę vardu Louise Pitt. Ir taip, pasikeitė mano backgroundas ir aš vakar ir šiandien pasitempiau nugarą, tai aš vos judėsiu. Atleiskite, jeigu nebūsiu tokia judri kaip įprastai, bet man žiauriai sunku judėti. ir juoktis. Atleiskite, kad taip ilgai nekėliau video. Bet kaip ir sakiau, Instagram'e rodžiau kaip tik, jog kraustausi, todėl neturėjau tiek daug laiko, kad kraustytis, ruoštis video ir redaguoti viską ir rašinėti ir taip toliau ir panašiai. Bet dabar persikraušiu, viskas jau sudėta, todėl tikiuosi, kad turėsiu daugiau laiko video. Bet su mano naujojo gyvenimu pamatysim, kaip čia bus. Prieš sužinant, kaip Louise tapo juodąja našle, iš pradžių noriu padėkoti video rėmėjui Surfshark. Kaip jau žinote, Surfshark gali pakeisti jūsų virtualią lokaciją, tai yra IP adresą. Tai padarius, jūsų asmeninė informacija bus sušifruota, jo galėtumėte saugiai naudotis internetu ir ne tik. Be to, jo galėsite matyti daugiau įvairaus turinio tokiose svetainėse kaip Netflix, HBO Max, Disney Plus ir daugiau. Surfshark turi ir kitų privalumų. Daugelis įmonių parduoda savo produktus už skirtingas kainas priklausomai nuo šalies. Pakeitus IP adresą galite sutaupyti pinigėlių skrydžių bilietams, techniniai įrangai, programiniai įrangai, pažinčių svetainių prenumeratai ir net paslaugų prenumeratoms. Tai Netflix, HBO, Disney ir taip toliau ir panašiai. Surfshark turi tokius įrankius kaip Surfshark Search, privačią paieškos sistemą, kuri blokuoja reklamas ir duoda organiškus rezultatus. Surfshark Antivirus, kuris apsaugo visus tavo įrenginius nuo virusų. Ir Surfshark Alert, kuris skenuoja tavo elektroninį paštą ir praneša, jei tavo slaptažodžiai ar kita svarbi informacija buvo nelegaliai kur nors paviešinta. Visa tai vienoje aplikacijoje, kuria lengva bus naudotis visai šeimai. Surfshark VPN gali parsisiųsti ir naudoti ant visų savo įrenginių, kadangi Surfshark neriboja prisijungimų skaičiaus. Apsilankius šioje svetainėje ir panaudojus mano kodą Greta, gausite 83% nuolaidą ir 3 mėnesius nemokamai. Linkas bus paliktas aprašyme. Dar kartą dėkoju Surfshark VPN, nuo mes grįžkime prie Louise. Louise Pitt, tikrasis vardas Lofi Louise Preslar, gimė 1880 metais rugsėjo 20 dieną Benvilyje, Luizianoje. Louise buvo viena iš trijų dukrų ir pati Louise buvo vidurinioji duktė. Apie seses nieko neparašyta, apie motiną žinome, jog ji buvo namų šeimininkė. Tačiau Louise tėvas buvo žinomas laikraščių leidėjas Naujajame Orleane. Kaip ir jos seseris, taip ir ją, jos tėvai mėgino užauginti kaip Southern Belle? Southern Belle. Southern Belle, okay. Dėl šio tokio tėvo darbo, Louise ir kitos jos seserys nuo pat mažens gavo patį geriausią išsilavinimą privačiose mokyklose. Deja, būdama 15, iš vienos tokios privačios mokyklos jie išmetė už tai, jog ji pavogė savo bendraklasių papuošalus. Ir dar dėl to, jog elgėsi nerūpestingai, pasileidusiai kitaip sakant. Seksualiniai išsišokimai kitur net buvo rašyta. Čia nebuvo parašyta, čia tik tai mano maždaug idėja, kad turbūt, kadangi ją nuo pat mažens vertė būti tą Belle, štai taip jos visos atrodo, nes aš šiek tiek pasigūlinau, norėjau tiesiog sužinoti, kas tai per dalykas. Atrodo, kad vat visa tai turi labai daug taisyklių ir kadangi nuo pat mažens mėginant vaiko įgrūsti labai daug taisyklių, tas vaikas tiesiog paims arba jų laikysis, arba visiškai jų nesilaikys ir darys absoliučiai viską, kad tik tai suerzins savo tėvus. Ir man regis, kad būtent šis tėvų noras, galbūt tiesiog pačio tėvo noras paversti savo dukrą Louise į Belle, kad galėtų ištekinti už kokio nors labai turtingo vyro. Truputėlį jai susuko galvą ir jinai tiesiog nusprendė, kad ne, aš noriu būti laisva, aš neklausysiu. Bet čia tik tai mano nuomonė. Taigi, Louise 15 metų ir ją išmeta iš vienos iš tų privačių mokyklų, todėl jai tenka grįžti atgal namo pas savo tėvus. Deja, jos tėvo leidybos verslas tuo metu pradėjo žlugti po truputį ir tėvas įlindo į visokias skolas ir galų gale į bankrotą. Ir negana to miršta jos mama. Klausiausi vieno iš podcastų, kuriame buvo pasakyta, jog Louise, kai grįžo pas tėvus ir po mamos mirties, ir kai jau ten tas visas tėvo biznis nuėjo į bankrotą, jinai susisakė
susituokė su vyru vardu Russell Anthony. Jų santuoka ilgai netruko, nes pasirodo, kad Louise tiesiog nesugebėjo save sustabdyti nuo vogimo. Vogimo iš parduotuvių, draugų ar kur tik tai galėjo. Pagrindė papuošalai. Negana to, Louise išdavinėjo Russell'o su kitais vyrais. Todėl Russell'as nusprendė, kad viskas, aš nenoriu tokios žmonos, skiriamės. Ir jiedu išsiskyrė. 1903 metais, ir aš kaip paskaičiavau, tai jai tuo metu turėjo būti 23, jį ištekėjo už Henry Bosley, keliaujančio pardavėjo, ir tada tiesiog nusprendė prisijungti kartu prie jo. Beveik 2 metus jų gyvenimas atrodė tobulas, bent jau Henry. Jis turėjo žmoną, jis turėjo mėgstamą darbą, jis keliavo, daug ką matė, daug kur dirbo, daug ką patyrė. Ir tuos keliurius metus viskas atrodė gerai. Taip pat jis buvo beprotiškai įsimylėjęs Louise. Niekada nemylėk kito vyro, mieloji, dažnai sakydavo jis jai. Išprotėčiau, gal net nusižudyčiau, jei kada nors sužinočiau, kad tu manęs nemyli. Neilgai trukus Louise nebeužteko Henrio pinigų ir jinai vėl ėmė vokti ir ją netgi kelis kartus buvo pagavę. Po ilgų verkimų ir atsiprašymų iš Louise pusės ir Henrio tiesiog mokėjimo kaip bendrauti su žmonėmis, jiems pavyko kelis kartus išsisukti. Bet vietoj to, paskui jau, vietoj to, kad Louise jaustosi kalta ir atsiprašytų Henrio, jinai priversdavo Henrio jaustis blogai už tai, kokiose sąlygose jiems tekdavo dabar jau gyventi. Mat Henris nebeuždirbinėjo tiek daug pinigų. O Henris, kadangi buvo žiauriai įsikliopinęs Louise, tiesiog norėjo daryti viską, kad Louise būtų laiminga ir netgi atleisdavo už kiekvienas tas vagystės, atleisdavo už kiekvieną tokį gėdingą pasirodymą prieš pareigūnus, prieš žmonės, iš kurių Louise pavogė ar parduotuvės darbuotojų. 1906 metais Henris Dalase, Teksase vasaros metu dirbo ir savaitę ar tai keliom buvo išvažiavusi komandiruotę. Tačiau nusprendė 2 dienom anksčiau grįžti pas Louise ir ją taip nustebinti. Grįžęs, jis atrado Louise lovoje su kažkokiu vietiniu naftininku ir iš sielvartos po kelių dienų nusižudė. Ir viename straipsnio buvo parašyta, jog jisai buvo rastas su ginklu, tai vadinas, kad jisai nusišovė. Louise tada tuo metu neskubėdama gražiai pardavė Henrio daiktus ir įsikraustė iš Revaport, kur dirbo prostitutė, kurią galėjo išsikviesti į namus. Žinoma, tokios paslaugos nebuvo pigios ir tokį malonumą te galėjo savo leisti pasiturintys vyrai, turtingi vyrai. Tai, ką Louise ir mėgo. Šių turtingų klientų namuose jai neužteko savo atlyginimo iš buvimo eskorte ar ten prostitutė, nesvarbu. Ji ėmė vokti tų klientų žmonų papuošalus, kai kuriuos pasilikinėjo savo, bet dauguma jų pardavė, kad papildytų savo pajamas. Ir aš manau, kad čia Louise tiesiog noras išlikti pasiturinčiai. Vis dėlto, ji buvo užauginta turtingo pasiturinčio tėčio, bet tada viskas tiesiog nuslinko žemyn ir jinai nenori prarasti tokio prašmatnaus gyvenimo, todėl ėmasi ir griebėsi visko, iš kur mato, kad gali gauti pinigų. Čia tik mano nuomonė, nes šiaip žiūrint nuotraukas, jinai visada atrodo labai prašmatniai, bent jau tais laikais, 1900-aisiais, būdama ten kiek 23-25 metų, jinai atrodydavo visai poš. 1911 metais Louise išvyko į Bostoną, Masačusetso valstiją. Ir tenais pasikeitė vardą į Louise M. Gold. Jūs jau turbūt pamiršote, jog jos tikrasis vardas yra Lofi Louise Preslar. Tačiau šitų vardų keitimas per šią visą istoriją, nu jų bus tikrai nemažai. Todėl aš ir vadinu Louise. Nesakysiu, kada jinai Ana, kada jinai Louise, kada jinai dar ten koks nors vardas, nes tai nėra labai svarbu. Svarbiausia, tai kodėl jinai tapo juodąja našle ir kodėl jos istorija dabar yra tokia žinoma. Ir tiek daug aprašyta, ir yra filmų, ir žodžių paliksiu, viską prašyme. Tenais Bostone jinai tvirtino, jog yra 19-metė Dalaso paveldėtoja vardu R.H. Rosely. Bet jos šeima
iš labai turtingos šeimos, nusprendė ją uždaryti į vienuolyną, iš kurio jinai pabėgo visiškai nieko neturėdama. Ir su tokia istorija, bei savo grožiu ir tokiu žavesiu, jai pavyko įsitraukti į turtingų šeimų, ne tą visą visuomenę, į namus. Ir jinai netgi viena iš turtingų žmonių sugebėjo įtikinti ją priimti, kad jinai gyventų su jais. Bet Luisos įpročiai niekur nedingo ir jinai vogė iš tų pačių turtingų šeimų, kurie ją priėmė gyventi kartu, jinai vogė iš to šeimos draugų, darbuotojų netgi. Bet laiku bėgant jinai tiesiog stūmė savo sėkmę per daug ir galų gale policija, tirdama, kur ten tie visi papuošalai dingo, atrado tikrai Luis vardą, kad jinai ne iš kažkokios ten kilmingos šeimos. Pasiturinčios, bet nekilmingos, kaip jinai melavo. Ir policija jai leido išvykti iš miesto be jokių skandalų. Mat, jie norėjo apginti tas visas turtingas šeimas, nes būtų gėda prisipažinti, jog kažkokia tai prostitutė juos apgavo. Ir man atrodo, kad jis per daug gerai išsisuko, per lengvai išsisuko, bet matyt, tais laikais išlaikyti savo garbę, savo vardą buvo daug svarbiau negu prarasti porą papuošalų, kad ir kiek ten jų jinai privogė. Tada Luis nusprendė persikelti į Vako, Teksasą. Tenai susipažino su garsiu naftininku Joe Apelli, kuris buvo žinomas dėl savo deimantų. Joe buvo apsikrovęs jais. Nuo diržo sakties iki sagų su deimantais, žodžiu, visur. Visi jo rūbai buvo deimantais aplipdyti. Po savaitės jis buvo rastas negyvas su šautine žaizda galvoje. Tai yra, kad kažkas tai jį nušovė į galvą. Jis sprandą daugiau mažiau tenais. O jo papuošalų, jo deimantų nerasta. Pabėgo. Kadangi Luis visą savaitę su juo vaikščiojo ir rodėsi visur ir tada staigiai kažkur ir jinai pati dingo, žinoma, įtarimai kris ant jos ir policija suradusi ją pristatė prieš specialią didžiąją prisiekusiųjų komisiją. Aš nežinau, kodėl jinai ten speciali, galbūt dėl to, kad Joe vis dėl to nėra kažkoks tai prašiokas, čia nėra kažkokio tai paprasto valstiečio nužudimas, tai yra labai turtingo naftininko jau žmogžudystė ir reikia ją išaiškinti prieš šitą specialią didžiąją prisiekusiųjų komisiją. Tačiau, kai Luis paaiškino, kad jinai nužudė Joe, nes Joe norėjo ją išprievartauti ir jinai nužudė Joe, jinai nušovė Joe tiesiog besigindama, tie prisiekusiųjų nariai ne tik, kad pasakė, jog tu laisva, bet netgi plojo už jos drąsą, kad oh my god, tau čia taip atsitiko ir tu save apsigyniai, o kokia tu drąsi moteriškė, bla bla bla, mes turime ją paleisti. Tai jeigu tave mėgino išprievartauti, tai tu tiesiog maždaug, apsiginsiu, bet dar tuo pačiu ir pavoksiu visus tavo deimantus. Niekas nieko neklausinėjo dėl tų visų deimantų, kur jie dingo, kas juos pasiėmė. Ok. Tad Luis įsisuko ne tik nuo nužudimo, bet ir vagystės. 1913 metais, mažėjant jos santupoms, jinai persikėlė atgal į Dallasą, Teksasą, ir tenais greitai užtekėjo už Harry Farote, naktinių administratorius, dirbusio St. George viešbutyje. Tai ten gan visai prašmatnus viešbutis. Netrukus po jų vestuvių, iš viešbučio seifo kažkas pavogė brangakmenius už 20 tūkstančių dolerių. Tai tais metais, 1913 metais, 20 tūkstančių dolerių dabar būtų biški daugiau negu pusę milijono dolerių. Ir neklauskit manęs, kodėl viešbutyje yra laikomi brangakmenys. Kaip supratau, iš visko ko skaičiau ir klausiausi, kad tie brangakmeniai ir visokie kiti papuošalai buvę tame seife, priklausė viešbučio klientams. Ir aš nelabai suprantu, kam, kodėl? Bet žodžiu, viskas vyko 1900-aisiais. Ten buvo visiškai kitokie laikai. Policija iš pradžių apkaltino Harry, nes jisai turėjo pačią geriausią prieigą prie seifo. Tačiau jisai buvo nurašytas, nes turėjo labai gerą alibi. Policija tada ėmė įtarinėti Luis, bet neturėjo jokių įrodymų siejančių, kad būtent jinai tai padarė, todėl jiems teko ir ją paleisti. Luis ir vėl išsisuko.
Sugėdintas juk buvo apkaltintas vagystę, kad pavogė iš savo darbo. Ir dar tai, kad Luis jį išdavinėjo, nes taip. Luis buvo neištikima Hariui. Haris, nežinau tik po kiek laiko, bet jis nusižudė. Vienur buvo rašyta, kad jisai nusišovė, kitur buvo rašyta, jog jisai pasikorė to viešbučio Rusija. Bet mes nežinom, kas ten iš tikrųjų vyko. Nors rašoma, jog Haris atėmė savo gyvybę, kiti spekuliuoja vis dėl to, kad tai buvo Luis darbas ir tai buvo antroji Luis auka, jog pirmoji tai buvo jos pirmasis vyras, o štai dabar antrasis. Nes labai panašus tas bruožas savižudybės, kad maždaug nusišaut ir ginklas tada rastas netoli kūno. Galbūt Haris rado tuos brangakmenius, rado tuos papuošalus, deimantus ar kas ten buvo, ir jisai liepė Luis prisipažinti ir Luis pasakė ne, ir to įkaršio metu jinai pagrebė ginklą ir nušovė Harį. Ir tiesiog tada paliko kūną taip, jog policija atradusi kūną pagalvotų, jog tai buvo savižudybė. Po 2 metų, 1915-ais, Luis persikėlė į Denverį, Kolorado valstiją. O tenais ištekėjo už pardavėjo Richardo Pete. Po metų, 1916-ais, jiedu susilaukė dukters vardu Frances Ann. Kitur buvo rašyta žinoma kaip Betty, Frances Ann žinoma kaip Betty, bet sakysiu Frances, bus gal lengviau atsiminti. Skaičiau, jog jų vestuvės buvo itin didelės ir jog tai buvo didžiausias to socialinio sezono įvykis. Kaip Luis pavyksta šitiek daug turtingų vyrų susirasti ir dar juos taip lengvai nužudyti? Nesme. Tuo metu Amerika įstojo į karą ir Richardo verslas, aš dabar tikrai nežinau, kas ne per verslas buvo, bet ėmė klestėti. Ir žinoma, pasibaigus karui, visas tas klestėjimas tiesiog nuėjo žemyn. Apie 1920-aisiais metais Richardo verslui grėsė bankrotas. Ir Luis po tų 6 metų buvimo ištikima Richardui nusprendė, kad viskas, gana. Grįžtam prie senų dalykų. Nebeturiu visi pinigų. Važiuojam. Tiksliau, jinai nusprendė tai padaryti. Būtent tada, kai jinai nuėjo į banką ir patikrino, kiek banke jisai turi pinigų. Ir kai jinai atrado, jog jų ten ta banko spintelė buvo visiškai tuščia, plika, kaip buvo rašoma, jinai grįžo namo ir jinai ėmė krautis daiktus. Richardas atėjo prieš ją išeinant, kai jinai dar krovėsi daiktus ir tiesiog citata: vyksti į kelionę, mano brangioji? Jo balse nebuvo priekaištų. Manau, kad man reikia pakeisti aplinką, Richardai, atsakė ji, vengdama tikrosios problemos, nes jis buvo nepasirengęs diskutuoti to. Geriau būtų, jei važiuočiau į Los Andželą. Būtų geriau mums abiems. Ir Richardas linktelėjo. Norėjau tiesiog įdėti šitą citatą, nes kai kur buvo rašoma, kad jie pykosi ir dėl to Luis nusprendė išvažiuoti. Bet iš čia matosi, kad Richardas tiesiog, kaip ir vos ne pirmasis vyras, viską darė dėl jos. Toks padlaižys maždaug buvo ir, aha, kraunysi daiktus ir važiuoji, nes aš bankruotė ir aš visiškai pinigų neturiu, gerai važiuok. Daryk savo reikalus, aš jau pamėginsiu ant kojų atsistot. Na ir žodžiu, 1920-ųjų vasarą Luis persikėlė į Los Andželą. Kai kur buvo rašyta, jog jinai paliko dukrą Richardui, kitur buvo rašyta, jog jinai pasiėmė dukrą su savimi. Jie neišsiskyrė, kaip vėliau matysite, jie buvo vis dar legaliai žmona ir vyras. Jie neišsiskyrė, Luis tiesiog nusprendė, kad pamėginsiu savo sėkmę Los Andželą. Los Andželė, Kalifornijoje. Luis ieškojo, kur gyventi. Ir jinai rado straipsnį, reklamą, rašančią, kad man reikia tarnaitės prižiūrėtojos, ten maždaug, dvare, kuriame yra 14 kambarių. Ir Luis nusprendė, reikės susipažinti su šituo landlordu. Tas landlordas pasirodo esantis buvęs naftininkas, vardu Jacobas D. Dentonas. Ir jisai prieš porą mėnesių liko našliu, kai mirė jo antroji žmona ir vaikas nuo influenzos, kiek aš dabar pamenu. Nežinau, kad neužsirašiau. Jis turėjo savo tą pirmą buvusią žmoną, jinai buvo gyva ir jiedu turėjo paauglio dukrą.
Tad iš dalies jisai kaip ir turėjo vaiką, bet su tuo vaiku bus paskui. Kaip sakiau, buvęs naftininkas, nes jisai tiesiog susikrovė pakankamai daug pinigų, prisipirko visokių kitų verslų, namų ir visa kita, ir tiesiog 40, būdamas 40 metų, išėjo į pensiją. Jis dirbo kalnakasybos inžinieriumi, paskui naftininku ir toliau. Vėlgi istorija šiek tiek biški nuklysta pačioje pradžioje. Tai buvo, kad vienu rašoma, jog jinai atėjo išsinuomoti kambario už 350 dolerių per mėnesį. Bet dėl kažkokių tai neaiškių priežasčių, Jacobas leido jai išsinuomoti kambarį už tik tai 75 dolerius per mėnesį. Kitur, kaip aš jau minėjau, buvo rašoma, jog jinai ieškojo darbo ir jinai radusi tą reklamą, nusprendė paskambinti Jacobui ir pasakyti, kad hei, aš norėčiau pamėginti, gal galėčiau ateiti, pabendrauti su jumis ir jeigu aš jums patiksiu, galėsite mane įdarbinti. Ir jinai taip atvyko į tą dvarą. Jacobas vis dar dirbo, jisai turėjo ten visokių biznių ir jam kartais tekdavo išvažiuoti ir pasivažinėti po visą Ameriką, kad susitvarkytų visus biznius. Ir Louis žinojo, kada jisai išvažiuoja. Tikrieji santykiai tarp Louis ir Jacobo nėra žinomi, nors jinai buvo apibūdinima kaip esanti Jacobo mergina, namų tvarkytoja ir nuomininkė, nors jinai niekada nebuvo pasirašiusi sutarties, nuomo sutarties. Kitur skaičiau, jog Louis paprašė, kad Jacobas ištikėtų už jos. Ir Jacobas atsisakė ir tai buvo lemtinga Jacobo klaida, nes atseit Louis visai patiko Jacobas. Nu, tai kur tau nepatiks, kai tiek babkių turim? Čia tiesiog pagalvojus po šitiek vyrų, kiek jinai turėjo, kiek mes dar nežinom, kiek jinai paprastų vaikinų turėjo ar ko tenais. Bet pagaliau pirmasis vyras atsirado, kuris paėmė ir pasakė ne. Tai galite įsivaizduoti, kaip tik tai, kaip Louis turėjo pasijausti tada. Ir ką jinai nusprendė padaryti. 1920-aisiais, birželio 2 dieną, vos praėjus savaitei nuo tada, kai Louis persikelė gyventi į tą dvarą, Jacobas dingo. Prapal. Kadangi tai buvo dvaras, jie turėjo savo sodininką ir Louis sodininkui liepė atvežti šiek tiek žemės ir padėti į rūsį. Matinai norėjo Jacobui savo mielajam vaikinukui užauginti jo mėgstamiausią delikatesą – grybus. Okei, tai jis paėmė tą ir padarė. Jis atvežė biški žemės ir paliko rūsį. Ir visą, nieko apie tai daugiau nepagalvojo, kad čia per daug keista ar kažkas tai. Birželio 5 dieną Louis nusprendė tada suklastoti Jacobo parašą ir mėginti išsigryninti 300, ar tai buvo 200, ar tai 300 dolerių iš Jacobo banko, bei jinai atėjo su raktu ir jinai norėjo maždaug atidaryti jo seifą. Kai banko darbuotojas pastebėjo, jog šitas parašas nieko neprimena kaip pono Jacobo parašo, paklauskime, kur pats Jacobas. Louis tada nusprendė papasakoti istoriją ir aš nežinau, ar jinai jau buvo suplanavusi šią istoriją iš anksto, ar jinai tiesiog ant vietos tai sugalvojo. Bet pasirodo Jacobas bendravo su kažkokio tai ten ispanė moterim ir jie du susiginčiojo. Ir ta moteris šovė Jacobui, tiesiog šovė į Jacobą ir pataikė į dešinę ranką. Ta ranka užgangrenavo ir ją teko amputuoti. Štai kodėl jisai negalėjo pasirašyti savo paties čekių, kodėl jisai nepasirodė tada, kodėl jis neatėjo į banką ir nepaaiškino, kad hei, žiūrėkit, aš neturiu rankos, negaliu pasirašyti, bet man reikia babkių, ar ten prieit prie mano seifo, davai duokit. Ne? Louis paaiškino, kad jam per daug gėda rodytis be rankos ir jisai bendraus tik tai su Louis. Jok jisai nori visą savo finansinius tokius reikalus tvarkyti per Louis. Ir Louis atseit padėjo Jacobui pasirašyti šiuos čekius su kaire ranka. Su laiku, nes jinai vis ėjo į tą banką su kreivai pasirašytais čekiais, ta istorija keitėsi šiek tiek. Dabar Jacobas ne tik rankos neturi, bet ir kojos. Kas su ta koja atsitiko? Ta pati ispanė moteris nukirto su kardu. Su peiliu, su kardu nukirto jam koją. Ir jisai dėl to negali vaikščioti.
Ir jisai tipo sėdi namie ir laukia protezo. Po dar kelių savaičių jo kolegos, jo draugai, kaimynai ėmė prašyti Luis pasakyti, kur Jacobas yra. Ir Luis davė šią istoriją, davė kitas istorijas, kad oi ne, viskas tvarko, viskas gerai, jisai tik tai užtruko savo verslo kelionėje, jisai tenais dabar, kokie mes ten pasako, ten maždaug miestą. Jisai grįžta ten po kelių dienų, ar ten po savaitės, ar kada jis grįžta, tada grįžta, karočia. Tai dabar, Luis sėdi dvare, jinai paėmė tuos 14 kambarius, nu, ne visus 14, bet paėmė tuos kambarius išnomavo, nuomą, žinoma, renkasi savo, pardavinėjo įvairiausius papuošalus, kuriuos rado, kurie priklausė Jacobui, ar ten buvusiai žmonai Jacobo, ar ten kam. Tuos papuošalus pardavinėjo, arba savo pasilikinėjo, jeigu patiko. Dar Jacobas turėjo kitų namų kitose miestuose. Ir jinai, Louis, susisiekusi su tais nuomininkais, įtikino tos nuomininkus siūsti nuomą jai. Tai yra mokėti nuomą jai. Tai jinai ne vien tik tai iš to dvaro gauna pinigus, bet dar ir iš kitų chatų. Jinai netgi tokio buvo paškustva, kad jinai ėmė skelbtis kaip Jacobo žmona ir važinėti jo kadilako po miestą. Ir aš, kai rašiau šitą dalį, aš rimtai galvau, kad maždaug, okei, tu dabar tiek turi turėti pinigų, parduok tą kadilaką, parduok visus papuošalus, kokį porą mėnesių ar ten pusį metų ar kažkiek tai susirinktą visą nuomą. Ir firfing nafik. Gali kažkur tai nusipirkti kokį namuką prie pležo ir maždaug ramiai savo gražiai gyvent. Bet ne. Problema buvo tame, kad Luis norėjo gyventi prabangiai. Labai prabangiai. Dabar. Ta duktė iš pirmosios santokos, jinai gaudavo iš tėvo mėnesinį ten kažkokį tai, kruočia gaudavo pinigėlių iš tėvo. Ir kai jinai kelis mėnesius iš eilės nebegavo tų pinigų, jinai pasakė motinai ir ta pirmoji jo žmona, buvusi žmona, susisiekė su policija, su tyrėjais visokiais ir paprašė surasti, kur yra Jacobas, nes jos abidvi ėmė nerimauti. Nežinau, ar tikrai ėmė nerimauti, ar čia tiesiog dėl pinigų ėmė nerimauti, kad kur dingo pinigai, kodėl nebesinti mum pinigų. Bet, žodžiu, nesmė. Advokatas atvažiavęs į tą dvarą apklausė Luis ir Luis pasakė, kad nieko nežinau, bet jinai sutiko perduoti viską, kas priklausė Jacobui, jos dukrai, jo dukrai. Tai yra persisti visus finansinius ir verslo dokumentus jiem. Nes kas tu tokia, kad tu tvarkai Jacobo finansus? Po mėnesio jinai taip ir padarė. Bet jinai grįžo atgal į, kur ten buvo, Denverį. Pas tą vyrą su dukra. Pas tą, nebuvusi vyrą. Vis dar likusi vyrą. Jo, jinai grįžo pas Richardą ir Richardas priėmė ją atgal. Kai Luis pagaliau išsikraustė iš to dvaro, dabar Jacobo tą dukra, jinai, dukra ir žmona buvusi, dabar galėjo apžiūrėti tą visą dvarą, atlikti kratą kitaip. Tiesiog norėjo rasti kažkokios tai informacijos, kad kur galbūt gali būti Jacobas, ar gal jis vis dar namie, gal jis iš tikrųjų be rankos, be kojos ir jam gėda rodytis, galbūt Luis sakė tiesą. Rugsėjo 23 dieną tas advokatas pasamdė privatų detektyvą, kuris atėjo į namus ir apieškojęs rado irstantį Jacobo kūną, Rusija, suviniota į anklodės, surišta ir užkasta po laiptais. Ta žemė, kuri atsiai turėjo būti panaudota tiem grybam, buvo panaudota paprasčiausiai palaido Jacobą. Skrodimas nustatė, kad jam buvo šauta į galvą ir kad jis buvo pasmauktas. Bet nežino, kas kuris pirmas buvo. Ir nei, aš nežinau, bet čia tik tai mano teorija, aš šioje istorijoje turiu daug savo nuomonių. Bet galbūt Luis pagalvojo, aha, pati geriausia vieta, kaip kur atsikratyti kūno, būtų tame name, kur niekas kitas be manęs ir mano leidimo negalėtų įeiti. Ir aš turėsiu pakankamai daug laiko, kad tas kūnas visiškai suirtų ir tada aš galėčiau jau pilnai atsikratyti kaulais, nes taip yra daug lengviau ir patogiau. Vis dėlto buvo kažkur tai rašyta ir aš dabar tiksliai nepamenu, ar tai buvo jisai, ar tai buvo kitas vyras. Bet kad atsieit svėrė 230 pounds, tai čia būtų apie 115 kilogramų. Ir moteriai tusyt 100 kilogramų sverinti kūną,
nėra labai paprasta, nėra labai lengva, todėl negalėtų tiesiog paimti tą kūną ir nutysti kažkur tai į mišką. Mišką. Labai keistai pasakiau, sorry. Į mišką. Bet tada vis daugiau ir daugiau žmonių pradėjo klausinėti ir nusprendė, kad fuck it, laikas bėgti. Policija susekė Louise, kur jinai gyveno ten Denveryje su Richardu, ir apklausė ją dėl šios žmogžudystės. Jinai tvirtino, kad jinai nieko nežino, kad jinai niekom nėra susijusi su šita žmogžudystė, kad jinai net nežinojo, jog jo kūnas buvo Rusija, bet jinai davė kelis scenarijus, kurie galėtų paaiškinti, kas nutiko Jacobui. Iš pradžių jinai tvirtino, kad ten ta keistoji paslaptingoji ispanė moteris jį nužudė. Bet policija greitai atmetė šią istoriją, kadangi Jacobo kūnas buvo rastas tiek su dešine ranka, tiek su abiem kojom. Strike one. Kai ši istorija nesuveikė, pamėgino dar vieną. Jo kūnas, kuris buvo rastas Rusija, nepriklauso Jacobui. Tai Jacobo antrininkas, kurį pas Jacobas nušovė. Lais, nu ne tau istorijos, kur nu palik kažkam kitam. Tad viso, per daug įtarimų, todėl Lais buvo paimta ir grąžinta atgal į Los Andželą ir apkaltinta pirmojo laipsnio nužudimu. Jos teismas prasidėjo 1921 metais, sausio 21 dieną. Tad jai pavyko džiaugtis Jacobo pinigais apie metus laiko. Manegiša buvo jos turtingiausia auka. Louise teismo procesą labai intensyviai sekė laikrašiai. Hertz laikrašiai, Hertz Communication Inc., žinoma dėl savo sensacingų reportažų ir geltonosios žurnalistikos, buvo ypač intensyvus rašant apie Louise teismo procesą. Dėl šios priežasties tūkstančiai norinčių pamatyti, kaip atrodo Louise, stojo į eilę prie teismo ir laukė, kada Louise atvyks. Nervas tai truko iki 1921 metų, vasario 17 dienos. Ji buvo pripažinta kalta ir nuteista kalėti iki gyvos galvos. Dar tik pora dalykų, kad viso to teismo proceso metu jos vyras Richardas išliko ištikimas Louise ir netgi pasakė, aš tavęs lauksiu, net jeigu tu ir niekada neišeisi iš kalėjimo. Jis netgi tikėjo Louise ir sakė visiems, kad ne, mano žmona yra nekalta. Bet po dviejų metų, 1923 metais, jinai, kol susirašinėjo taip su Richardu, viename laiške jinai parašė, kad tu turėtum išsiskirti su manimi ir vesti dar kartą, nelauk manęs, taram param ir panašiai. Richardas sutiko išsiskirti, bet jis pasakė, ne, aš visiems tavęs lauksiu. Ir tada jisai ėmė nebegauti atsakymų iš jos, tai yra, kad nebegavo atgal laiškų, kad jisai vis dar suntė laiškus į kalėjimą, bet jinai nebetrašinėjo. Jinai netgi nesutikdavo pasimatyti, jeigu jisai atvažiuodavo į kalėjimą. Tiesiog jos pamatyti, jinai pasakydavo, ne, aš nenoriu jo matyti ir aš žinu atgal į selio, jūs galite jam pasakyti, važiuot nafik. Dėl tokio dėmesio, o aš tik dabar supratau, kad išsijungė mano tenta. Nieko, pabūsim taip. Išsikrovė, matyt. Žodžiu, dėl tokio Louise atstumimo, Richardas 1924 metais nusišovė Arizonos viešbučio kambaryje. Iš kur visi ginklų turi tais metais? Turėjo. Vėliau, Louise sakė, kad jos buvęs vyras nusižudė, nes jautėsi kaltas dėl jos teistumo ir buvo nusivylęs dėl savo prastos veikatos. Okay, whatever, nesvarbu. Arba snaigės visi tais laikais buvo, arba Louise paprasčiausiai pavykdavo rasti tokius simp, nes nu jau kelintas vyras šiandien jos taip nusižudo. Trečias, ane? Louise iš pradžių buvo įkalinta San Quentin valstijos kalėjime, o po to perkelta į Kalifornijos moterų institutą Tehachapi mieste. Tehachapi mieste. San Quentin prižiūrėtojas Clintonas Duffy vėliau apibūdino Louise kaip nekalto saldumo oras, kuris užmaskuoja jos ledo širdį. Ar kažkas panašaus su tais žodžiais, neteiskit manęs už mano vertimą. Buvo netgi kalbėta iš jo, kad jisai girdėjo, ir dabar čia maždaug galbūt per interviu, ar kuris jisai čia duoda, kad jinai mėgino netgi girtis savo mylimųjų nusižudimais
Ir kad labiausiai vertino Ričardo nusižudimą. Ir kad atseit Ričardo savižudybė buvo įrodymas, kad net kalėjimo sienos negali sutalpinti jos fatališko žavesio. Tai pripažinsiu tą faktą, jog jinai žinojo, kaip manipuliuoti vyrais, bet girtis tokiais dalykais? Na gerai. Tame Tahačiapi kalėjime. Jinai buvo ir San Quentin kalėjime pavyzdinga kalinė, ir tam kitam kalėjime, tam naujam kalėjime, jinai irgi buvo labai pavyzdinga kalinė. Jinai netgi dirbo tom odontologo padėjėja, prižiūrėjo kalėjimo gėlyną bei rašė, ar tiksliau padėjo rašyti laikraštį kalėjimo. Kol sėdėjo San Quentin kalėjime, jinai prašė peržiūrėti jos bylą, kad jinai būtų paleista, na, lygtiniu paleidimu. Tačiau kiekvienais metais jos prašymas buvo vis atmestas, iki kol jinai nebuvo perkelta į tą naują kalėjimą, tą Tahačiapi. Tahačiapi. 1939 metais jos byla buvo vėl peržiūrėta. Vienas iš lygtinio paleidimo komisijos narių kalbėjosi su Caroline Walker, reporterė, žurnalistė, kuri išmanė tiesiog labai puikiai savo darbą ir viską apie teismą. Ir Caroline pasakė, ta moteris yra per daug pavojinga, kad vėl būtų paleista į visuomenę. Ji sugebėjo visą savo gyvenimą egzistuoti vogdama, meluodama ir smurtaudama. Atsiminkite mano žodžius, jei ją paleisite, kažkas vėl nukentės. Emily Latham, lygtinio paleidimo tarybos narė, atsakė jai, tai jūsų žurnalistų bėda. Jūs tiesiog negalite patikėti, kad kalėjimas gali pakeisti žmogų. Galit komentaruose parašyti savo nuomonę dėl šito? Ar gali kalėjimas pakeisti žmogų, ar vis dėlto pats žmogus turi norėti pasikeisti, kad pagaliau jam pavyktų pasikeisti? Nes aš nemanau, aš galvoju, kad žmogus gali gyventi bet kur ir būti įkištas bet kur ir jisai vis vien nepasikeis. Arba tiesiog gali žmogus sėdėti vienoje ir toje pačioje vietoje ir tada tiesiog ne, laikas keistas. Arba nesikeičia man gerai ir taip. Tiesiog ne nuo vietos čia priklauso. Anyway. Atsėdėjusi 18 metų, by the way, ir padedant probacijos pareigūnei Emily Latham, Louise 1939 metais buvo išleista Jessie Mercy globai, pas kurią ėmė dirbti kaip namų tvarkytoja ir slaugytoja. Louise taip pat buvo leista pasikeisti vardą į Anna Lee. Kitur buvo rašyta Anna Billy, nesvarbu. Tai buvo jos mėgstamiausia kino žvaigždė tuo metu. Toji Jessie Marcy, jai buvo 60 metų. Ir kai Louise atsikėlė pasigyventi, netrukus Jessie mirė. Ir kai policija patikrino, na, stengdamiesi surasti priežastį, jie nurodė, jog tai yra natūrali mirtis. Ir niekas daugiau nieko nedarė. O kodėl niekas nieko nedarė? Todėl, kad Louise pasikeitė savo vardą. Ir policija paprasčiausiai nežinojo, kad Ana yra Louise. Tada Louise nusprendė, nes jai pasiūlė persikelti pas savo tantą pareigūnę. Lygtinio paleidimo pareigūnę. Aš pasakiau probacijos pareigūnę. Louise tada persikėlė į Emily Latham namus ir tenais dirbo kaip tvarkytojo, slaugytojo, žodžiu, viskuo, kuo galėjo. Praėjus 4 metam, taip gyvenant pas Emily, Emily mirė nuo širdies smūgio 1943 metais. Ši mirtis irgi nebuvo ilgai tyriama policijos, tai buvo nustatyta kaip natūrali mirtis. Ir vėlgi niekas nieko netyrė, nes galvojo, kad tenais Ana sėdi, o ne Louise, kuri buvo, nu, prieš 5 metus paleista už tai, kad 18 metų atsėdėjo už žmogžudystę. Nu, jeigu jie būtų žinoję šią informaciją, jie būtų šiek tiek labiau mėginę giliau dar knistis, kad, Louise, ateini čia, mums reikia pasikalbėti. Kalėjime jinai turėjo tokią draugę Margaret, kol ten sėdėjo tos 18 metų. Ir kai jau Louise išėjo iš kalėjimo, Margaret buvo irgi išėjusi, taip sakant, į pensiją. Jinai anksčiau dirbo kaip socialinė darbuotoja. Margaret taip pat buvo vienas iš tų žmonių, kur tikėjo, jog Louise buvo nekalta ir kad jinai norėjo, kad Louise išeitų į laisvę kuo greičiau. O ir Margaret bei jos vyras Arthur, tai Margaret ir Arthur Logans.
Tai ponai Loganai taip pat rūpinosi Louise dukterimi po Richardo mirties. Tai yra, kad jie priėmė ją pas save gyventi, kol Louise buvo kalėjime. Tai dabar jie visi kartu gyvena pas ponus Loganus, pas tą Margaret savo draugę. Ir Margaret pasiūlė jai būti jos vyro slaugytoje, kadangi tas vyras buvo nesenai diagnozuotas su amžiumi susijusią demenciją, jog jisai turi. Ir buvo paskelbtas psichiškai nekompetentingas. Ir žinoma, Louise sutiko. Nes, kodėlgi ne? Pas kažką tai gyvent, nemokėt nuomos. Dar vienas faktas apie Margaret. Kai jinai išėjo į pensiją, kai jinai nustojo dirbti socialinę darbuotoją, ji visai susidomėjo nekilnojimo turtu ir po kažkurio tai laiko jinai ėmė dirbti kaip nekilnojimo turto maklerė. Tad jinai turėjo pinigų. Galbūt tai ir paaiškintų, kodėl jis taip greitai sutiko pas juos atsikraustyti ir prižiūrėti demenciją sergantį vyrą, 60-metį vyrą. Maždaug tuo metu, 1944 metais, gegužės antrą dieną, Louis ištekėjo už Palisades banko kasininko bankininko Lee Borden Judson. Tačiau niekada jam nebuvo pasakiusi, kad buvo nuteista už žmogžudystę. Tas Lee nieko apie tai nežinojo. Ir kadangi Louise buvo paleista lygtiniu paleidimu, jai negalima buvo tuoktis. Todėl jinai susitarė su Lee, kad niekam nieko nesakys, jog jiedu dabar yra vyras ir žmona, ir Lee sutiko. Louise ir Lee persikėlė pas Loganus gyventi, bet pasakė Margaret, kad ne, mes tik tai draugai, mano draugui Lee reikia kažkur taip sustoti gyventi, mes tiesiog esam labai geri draugai ir panašiai. Ir nepasakė net Margaret, kad jie susituokė yra. Tais pačiais metais, tą patį mėnesį, 30, gegužės 30 arba birželio 1 dieną, Margaret dingo be žinios. Kai Arturas, jos vyras Arturas, ėmė klausinėti, kur yra Margaret, Louise pasakė, jinai ligoninėje, bet jinai negali turėti jokių lankytojų. Ten atseit taip jau baisu, kad maždaug niekas neleidžia. Net šeimos nariams jos aplankyti. Daktarai neleidžia jos šeimos nariams aplankyti. Netrukus Louise nusprendė pasakot istorijos kaimynams ir visiems draugams, kurie skambino ir tikrino, kur Margaret, kad atseit Arthur turi įniršio priepolius. Ir kai jam užeina tie priepoliai, jisai fiziškai tada šoksta ant Margaret ir ant pačios Louise. Ir jinai netgi pamelavo, jog per vieną iš tų, na tiksliau, paskutinių tokių įniršių, jo įniršio priepolio, Arthur užpuolė Margaret, įkando jai į kaklą, ten sumušė ir taip įkando į nosį, kad atseit jinai liko deformuota. Ir kad jai dabar reikėjo tos plastinės operacijos. Ar ten kažkokia tai estetinė chirurgija pasidaryti. Ir čia vėlgi toksai bruožas, kurį galima pastebėti, ką daro visi nusikaltėliai. Jie laikosi vieno tokio, padariau taip, pamėginkim dabar padaryti tą patį, tik biškį pakeiskime. Matome ir šiame scenarijoje, kad Louise vėl daro tą patį. Kad jinai vėl meluoja ir vėl jinai vos pakeičia savo istoriją, neapgalvodama, kaip ta istorija vėliau nuskambės. Tad arba visiems duoda tą pačią istoriją, arba duoda tą pačią istoriją, tik tai vos biški pakeista. Po kelių mėnesių nuo Margaret dingimo, Louise įtikino valdžią, kad Arturas yra psichiškai nesveikas, nestabilus ir jisai turėtų būti išsiųstas į psichiatrinę ligoninę. Todėl jie sutiko su tuo ir jis buvo išsiųstas į Patton State Hospital. Žinot, kaip jinai sugebėjo įtikinti valstybę tai padaryti? Jinai apsimetė Arturo seserimi. Ir niekas nieko net nepatikrinė, atseit, okei, tu sesuo, tu žinai geriau, davai siunčiam. Jo, tais laikais su trupučiu protu galėjai iš visko išsisukti ir viską įsisukti. Nes pasižiūrėkit, kiek turtingų žmonių iš tų laikų. Aš noriu spalvų ir viso, okei? Okay? Atsimina tą Louise vyrą, Lee Borden Judson? Kol jisai gyveno Logano name, jis turėjo netgi du įtarimus. Tai pirma, kai jisai rado kulkos žymę sienoje,
O antrą kartą jis ėmė įtarinėti, kad galbūt mano žmona yra kažkuom tai susijusi su Margaret dingimu. Tai kai jisai vieną rytą tiesiog pamatė iškastą žemę, pajudintą žemę prie avokado medžio ten kažkokio tai jų kieme, Margaret namų kieme tiksliau. Bet jisai nieko nesakė. Jisai niekam nieko nepranešė ir tiesiog, tiek to. Jo įtarimai dar labiau sustiprėjo, bet jisai vis vien nieko dėl to nedarė, kai Margaret gyvybės draudimo liudijime Louise buvo parašyta kaip vienintelė viso Margaret turto gavėja. 1944 metais, gruodžio 6 dieną, Artūras mirė vis dar būdamas toje ligoninėje, galvodamas, kad jo žmona Margaret jį tenais ir paliko. Nes visus tuos mėnesius niekas neatėjo jo aplankyti. Absoliučiai niekas. Biški liūdna, bet žodžiu. Kai Luis apie tai sužinojo, kad mirė Artūras, jinai pasakė jiems, nu ten tiems darbuotojams, kad tai Artūro noras buvo, kad jo kūnas būtų paaukotas mokslui. Galit pasilikti tą kūną. Čia, nebereikia man jo. Kitas dalykas. Kadangi Luis yra ant to lygtinio palikdimo, tai jinai turi kas mėnesį tokius, na, reportus žodžiu daryti, kuriuos darė Margaret. Nes jinai pati negali rašyti, kad, o jei, aš gyvenu geriau. Aš tikrai pavyzdinga su pilietė ir visą kitą. Kadangi Margaret dingus, Artūras miręs, jinai ėmė klastoti savo lygtinio paleidimo ataskaitas. Ir visa tai truko pusę metų. Kitas lygtinio paleidimo pareigūnas pastebėjo, kad Luis ataskaita kiekvieną mėnesį vis tik tai gerėjo ir gerėjo ir gerėjo. Bet jis taip pat pastebėjo, kad parašai nesutapo su pirmaisiais mėnesiais, tada čia kažkas pasikeitė ir tada pradeda gerėti, gerėti, bet parašai... What? Žinau, mano pasakojimai patys įdomiausi. Bet pagaliau vieną dieną banko darbuotojai pastebėjo, kad tie visi čekiai, kuriuos Luis grynino Margaret ir Artūro vardu, kad kažkas negerai ir paėmė ir tas banko darbuotojas pranešė policijai. Ir policija nusprendė, kad, patikrinkime, kas čia per žmonės gyvena po nulogu namuose. Nes kaip jau atsimenate, tai tiek Luis, tiek pats Lee vis dar gyvena Loganų namuose, nors Margaret nėra, o Artūras miręs. Praėjus 6 mėnesiams po Margaret dingimo, jos kūnas buvo atrastas sode. Policija aptiko jos kūną kieme, po avokado medžiu, negilioje duobėje, su šautine žaizda galvoje. Nieko neprimena? Taip pat jie dar svetainėje aptiko kraujo pėdsakų ir ginklą. 32 kalibro ginklą. Revolverį ir kaip jie ten vadinasi, įdėsiu nuotrauką, parodysiu, kaip jinai atrodo. Tiesą sakant, per visus nužudymus Luis būtent ir naudojo tokio kalibro ginklą, kad ten tie mažiukai, kur norint padaryti kažką tai blogai, reikia tipo iš gan arti šaut. Ką Luis ir mėgo daryti. Na ir policija pasakė, jog tai yra pakankamai daug įrodymų nuteis Luis, na, apkaltinti žmogžudystę ir nuteisti ją. Nes kas daugiau? O kai tad policija iš tikrųjų pamėgino atkurti tą žmogžudystės tą visą dieną, ponia Logan sėdėjo prie telefono, kai jai buvo šauta į kaklą iš nugaros. Skrodimo chirurgas Frankas Webas, kuris atliko ir Jacobo Dentono žmogžudystės analizę, paskelbė, kad ponia Logan buku instrumentu buvo sumušta per galvą, o tie smūgiai ir buvo tiesioginė mirties priežastis. Ir vos praėjus kelioms valandoms po šio atradimo, Louise buvo surasta, nes jie jau mėgino bėgti. Žodžiu, jinai buvo surasta ir suimta ir apkaltinta pirmojo laipsnio žmogžudyste. Teisme jinai vėl galvojo, kad turi labai logišką pasiteisinimą. Artūras nužudė savo žmoną iš vieno iš tų pykčio įniršio priepuolių. Ir Margaret vyras Artūras per vieną iš savo įniršio priepuolių nužudė Margaret, o kadangi Louise sėdėjo ant lygtinio paleidimo, jinai galvojo, kad o, niekas manim nepatikės, man reikia tiesiog sėdėti tyliai ir ramiai. Todėl ką jinai nusprendė padaryti, tai su vaistais nuraminti Artūrą ir tada paimti Margaret kapą ir palaidoti ją kieme.
ir niekam nieko apie tai nepasakyt. Tad jinai prisipažino, kad jinai palaidojo kūną, bet jinai neprisipažino, kad jinai nužudė Margaret. Lee, Louise vyras, taip pat buvo suimtas ir apkaltintas žmogžudystę. Ir abu tvirtino savo nekaltumu, nors mes žinom, kuris iš tikrųjų nekaltas. Lee liudijo su liūdesiu pėdsaku balse, kad tikėjo viskuo, ką jam sakė žmona. Viskas, ką jį man pasakė, atrodė taip tikėtina, kad niekada neturėjau jokios priežasties ją abejoti. Ji yra pati mieliausia, brangiausia, maloniausia moteris, kurią aš kada nors pažinojau. Ji niekaip negalėjo būti susijusi su ponios logo nužudimu. Dar vienas simp. Nu, dieve mano, Luis, nu kaip tu tokius vyrus surandi? Vieno po kito. 1945 metais, sausio 11 dieną, Lee kaltinimai nužudimu buvo panaikinti, kadangi nebuvo pakankamai daug įrodymų. Ir kitą dieną jis iššoko pro langą iš 9 aukšto Spring Arcade biurų pastato Los Andželė. Sužinojusi apie vyro mirtį, Luis žurnalistams verkė, sakydama, aš dėl to nekalta, jis negalėjo Aš dėl to kalta. Sužinojusi apie vyro mirtį, Luis verkė žurnalistams, sakydama, aš dėl to kalta. Jis negalėjo susitaikyti su gėda. Kol buvau su juo susijusi, jis buvo pažymėtas žmogus. Čia turbūt dėl to, kad atseit, va, žiūrėk, čia tavo žmona, jinai tau melavo šitiek, bla, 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 kaip tau negėda, jinai antrą kartą dėl žmogžudystės dabar kalėjime sėdė. Ir kad atseit dėl to neiškentė jisai ir iššoko pro langą. Bet tikroji priežastis nėra žinoma. Luis, trečio žmogžudystės teismas prasidėjo 1945 metais, balandžio 23 dieną, Los Andželė. Tai pirmoji, iš kurios jinai išsisuko, kai pasakė, kad ją ten mėgino išprivartauti, tas visos deimantais apsikarstas. Antra, jinai atsidėjo 18 metų, nuo va čia dabar va trečia. Prokurorai iškėlė mintį, jog Luis nužudė Margaret, kad galėtų kontroliuoti Margaret finansus. Jie teigia, kad jos abidvi susiginčijo, kai Luis mėgino suklastoti 200 dolerių vertės čekį ir išgryninti jį į bankę. Ir kai Margaret tai atrado, jo susipyko ir Luis nusprendė nušaudę Margaret. Bet kitame straipsnėje radau tai. Luis buvo rami, kai prokuroras Jonas Barnes vieną po kito lygino nužudimą su Jacob ir Margaret. Tarp šių dviejų žmogžudyšių buvo rasta netgi 37 panašumai. Kaip ponia Margaret Logan atradosi tikrąją Louise Pitt, prigimtį sėdo prie telefono norint paskambinti lygtinio paleidimo pareigūnui ir visą tai paaiškinti, teisiamoji, Louise, supratusi, kad iškilo pavojus jos prabangiam gyvenimui, nusprendė, jog pagaliau laikas veikti. Ji paėmė šį revolverį, ir šovė Margaret Logan į sprandą, lygiai toje pačioje vietoje, kur prieš 24 metus nušovė Jacob Denton. Bet nepataikė į stuburą, todėl su tuo pačiu ginklu mirtinai sumušė ponę Logan pakartotinai smūgiais į kaukolę. Nulaužta ginklo rankina tiksliai atitinka įspaudžius kaukolėje. Įspaudimus, įspaudžius, nežinau kaip parašyti žodžiu. Bet žinoma, neskaitant visko, galima pamatyti panašumų Luis žudimuose. Kad jinai visada naudoja vos ne tą patį ginklą, kad jinai visada šauna į sprandą, kad jinai šauna už nugaros, kad žmonės nežinotų, kas vyksta. Neatrodo, kad Luis dabar išsisuks. Šiaip beveik visi nusikaltėliai turi savo bruožą, kai daro kažką. Tai nesvarbu, ar tai būtų vagystės, ar tai būtų nužudimai, ar tai būtų koks nors kitos manipuliacijos, bet jo. Matyt, Luis turėjo savo bruožą. Loganų kaimynė ponė Edith Fish davė savo parodymus. Tą naktį, kai mirė Arthur Logan, per klaidą telegramą buvo perduota man. Nunešiau jį poniai Pete ir ji ją perskaitė. Ji atrodė labai susijaudinusi, bet tada ji pasakė, parodysiu tau savo dvi naujas skrybelės. Ji paėmė skrybelės ir laikė po vieną kiekvienoje rankoje ir uždėjo jas pakaitomis šokdama po kambarį. Mane nustebino jos elgesys. Maniau, kad tu esi gera Loganų draugė, pasakiau jai. Ji kikendama atsakė, oi, jis senas ligotas žmogus ir geriau jokiais miręs. Kol vyko tas visas teismo nuosprendis, buvo netgi parašyta, kad ten kalėjime, kur jie laikė, sėdėjo. Kitos kalinės
ją tikėjo ir ją palaikė. Palaikė netgi tiek, kad plovė jos plaukus, plovė jos nailoninės kojines, darė jį ten tą banguotą šukuoseną gražią ir visą kitą prieš einant tipo į teismą, kada jį ten reikėjo eiti tas teismo posėdžius, ją prižiūrėjo. Netgi padėjo persidažyti plaukus prieš einant į teismą. Įsivaizduokit tokius žmonės, kurie sugeba va tokius dalykus daryti su kitais žmonėmis, aš vėl pasikartosiu, like, manipuliuoti kitais žmonėmis, tokio lygio. Įsivaizduokit, ką galėtų padaryti tokios žmonės, jeigu jie pamėgintų savo šitą talentą įdėti kažkur, na, gerint pasauliui. Kad maždaug manipuliuoti ne savo kažkokioms tai užgaidoms patenkinti, bet manipuliuoti didesniu mastu. Kad mėginti manipuliuoti žmonėmis, daryti geriau, elgtis geriau, gyventi geriau. Nu, aišku, jie yra tokių žmonių, bet ne visą laiką būna blogi. 1945 metais, gegužės 31 dieną, prisiekusi 11 moterų ir vieno vyro žiūri, pripažino Louise Pitt kaltą dėl pirmojo laipsnio žmogžudystės ir nuteisė ją mirties bausme. Sprendimas buvo priimtas per pirmąjį balsavimą po 3 valandų svarstymo. Tai gan visai trumpai. Čia dar geras. Kol jos nuosprendis buvo skaitomas, Louise sėdėjo teismo salėje ir skaitė Ling Jung Tang, kinų filosofijos knyga, gyvenimo svarba. Ji tik trumpai pažvelgė į viršų, norėdama pasityčiati iš prokuroro, padarydama greitą veido išraišką, ir nuleido akis vėl toliau skaitė savo knygą. Louise ir toliau laikėsi ir teigė, kad jinai yra nekalta, ir dėl to, žinoma, vis daugiau ir žmonių tikėjo ją, ypač kalėjime, nes, na, kur kitur. Bet po kelių nesėkmingų apeliacijų 1947 metais balandžio 11 dieną jai buvo įvykdyta mirties bausmė San Quentino valstijos kalėjime dujų kameroje. Jis skaitoma kaip antroji moteris Kalifornijos istorijoje, kuriai valstybė įvykdė mirties bausmę. Įkalinimo įstaigoje ji liūdnai šypsojosi, o savo draugams, kurie ją dievino, pasakė: savaime suprantama, aš nieko nežudžiau ir neskriaudžiau jokio žmogaus. Bet tiesa yra sunkiai suprantama. Dar kažkur tai dar skaičiau vieną iš tų quotes, kurį jinai pasakė prieš einant į ten tą dujų kamerą, kad atseit, aš nesuprantu, kodėl žmonės nori mano gyvybės, bet aš nieko dėl to negaliu padaryti, todėl matyt, bus kaip bus. Bitch. Dar rašoma, jog į savo draugiams, kurios ten žiūrėjo, pasakė: nesijaudinkite, mano brangiai, mirtis yra tik atsitiktinumas mūsų visų gyvenime. Ir jinai labai ramiai su viena iš savo suknelių, kurią jinai dėvėjo viename iš savo teismo posėdžių, tai pasirinko tą gražią suknelę, išsiplovė, įsilygino maždaug ir nerodė, jinai labai drebėjo, bet iš veido neparodė, kad jinai bijo mirties. Jinai vis vien stengiasi išlaikyti tą tokią ramę, gražią, kuklę bel. Bet poro žmonių sakė, kad matė, jog vis dėlto jai rankos drebėjo, ir kai jinai įėjo į tą kamerą, kažkuriam tai ten iš žmonių jinai pasakė: thank you for everything. Ačiū už viską atseit. Nors ten neįmanoma buvo jos girdėti, bet daug kas galvojo, kad jinai padėkojo. Ir tada, kai nuleido tas cianido, tos, kad ir kaip jie ten vadinas, po kelių minučių jinai mirė. Ir viso. Louise Pitt palaidota Angelus Rosedale kapinėse Los Andželė. Istorija sena, bet kadangi aš jau ją nekartą girdžiu, tai jinai man taip vis, kuo daugiau girdžiu, tuo įdomiau jinai man vis pasirodo. Ir aš nusprendžiu, kad ja, noriu ir aš padaryti video. Tad ką manot? Kaip ir prašėte, daugiau video apie moteris nusikaltėlės arba daugiau apie moteris aukas. Puikiai suprantama, kodėl. Sveikos 68% merginų, kurios žiūri mane. Au, fuck. Ok. Mažiau juokis, mažiau įdėk.
Jeigu turit irgi kokių nors pasiūlymų apie mažiau girdėtas istorijas, visas jas galite palikti komentaruose. Viso. Man laikas pagulėt. Jeigu sugebės atsikelt nuo šitos kėdės, aišku. Ačiū už jūsų šiandienos dėmesį ir kaip visada pasimatysime per kitą video. Bye!